Labą dieną, gerbiami futbolo sergaliai. Šiandieną Klaipėdos Atlantas Gargždų stadione priima futbolo klubą Tauras iš Tauragės. Skelbiu komandų sudėtis. Futbolo klubas Tauras. 16 numeris Aleksandr Borisenko. 24 numeris Orestas Buitkus. 66 numeris Dimitrij Kalvitovs. 5 numeris Kazimieras Gnedojus. 11 numeris Vygantas Zubavičius. 10 numeris Regilio Seodorf. 14 numeris komandos kapitonas Nerijus Mačiulis. 20 numeris Vitalijus Rečickis. 7 numeris Dimitrijus Borisovs. 8 numeris Nikolai Misiuk. 13 numeris Mindaugas Grigalevičius. Komandos ir treneris Gediminas Jarmalavičius, trenerio asistentas Romas Rudzevičius. Klaipėdos Thank you.
Jo, jo, jo.